Palauk, kur tu būsi? Na, visą varžybos yra varžybos, aš manau, vis tiek iš tikrųjų ir nemažai žmonių susirinko, jie norėjo pamatyti. Aš nebijoju, kad norėjo pergalės, tai varžovas, aišku, galim sakyti, net ne varžovas gal. Bet žaidėm nuo pat pradžių, reikėjo pasidaryti tai, ką mes čia tobulinom visą laiką treniruotėse, treneris labai norėjo tą padaryti ir stengiamės įgyvendinti viską. Ar yra kažkoks jausmas, tai skirtinis rinktinės aškinėlės apsivėjau, kad, sakykime, formuliai oficiruose galima sakyti? Tai be abejo, pirmą kartą, tai čia man tai tikrai išskirtinis. Kažkada sakai, kad tavo svajonė žaisti už Lietuvą, jei galvoji, kad čia vasarą gali įspildyti. Nežinau. Treniruojus, tengas, žiūrėsim, kaip bus. Kaip sakoma, žodėjo pozicija vienas silpniausių rinktinį būna, sakykime, jau eilę metų, ar manai, kad, sakykime, galėtum būti antroji žaidėjų rinktinės? Kaip pačiam atrodo? Nu, nėra silpniausia, kai Šaras lošė. Ne, aš nežinau, aš sakau, aš treniruojus, stengiuos daryti tai, ką reikia, tobulėti kiekvienais metais, o ar aš būsiu antras žaidėjas? Kitą kartą aš būsiu tas žaidėjas, čia laikas parodys, aš manau. Ko gero treneris tikriausiai artimiausiai minau, kaip, sakykime, tu treniruočių metu, kaip pats jauti, kaip atrodai? Nežinau, tikrai nieko nežinau, sakau, yra dar daug turnyrų, yra Kaune, yra Vilniuje, tai dar čia labai daug varžybų, o paskui jau kaip apsispręs, tai ir apsispręs. Aš nesuprantu, kad čia ką darai? Atmosfera, jaunė yra vyrų. Nežinau, paprašau, ta atmosfera, tai jinai be galo gera. Iš tikrųjų, nes yra visi lietuviai, iš tikrųjų, visi grįžta draugai. Visi nori viens kitą vėl pamatyti, pabūti, pažaisti, vien kartu labai daug reiškia. Ir visi laukia tos vasaros. Tiek mes jaunime, gal jaunime tik tai skiriasi tai, kad mes jaunimas vis tiek daugelis visi žaidėm Lietuvoje, tai dažniau matydavo. Dabar biškai yra taip. Jaunimą buvo į kapitonas, gal dabar turi kokį autoritetą šitoje rinktinėje žaidėjų ribų? Ne, tikrai, aš vienas jauniausių. Tai... Ar turi kokį pranašumą, ta prasme, kad treneri galbūt geriau pažįsti negu kai kurie kiti, sakykime, jo reikalavimus, jo ten, sakykime, lūkesčius? Nu, nežinau, bet kad čia visi mes, taigi, visi, galim sakyti, mes visi užaugę vienoje rinktinėje, tai visi mes treneri būtų tai labai gerai pažįstam nuo mažų dienų. Tai aš nemanau, kad čia yra kažkas. Vis tiek yra ir treneris Būtautas, ir Kurtinaitis, ir Kuncaitis, ir daug trenerių. Visas trenerių štabas.